Na, dabar tęsiame literatūrinę temą ir apsilankėme Kauno centrinėme knygyne, kur pasižvalgysime po leidyklos Tyto Alba naujų knygų lentyną. Kodėl filosofas Arvydas Šliogeris, važiuodamas žvejoti, pasiima ir fotoaparatą? Tai ir žinoma, dar daugiau sužinosime štai iš šios naujos knygos. Pokalbiai apie esmes, žinoma, papasakos ne tik šitą pikantišką detalę. Itin patraukliai knygos forma, mat žymųjį filosofą, dviejų nacionalinių premijų laureatą kalbina vienas geriausių jo mokinių, Virginijus Gustas. Jei ieškote optimistinio užtaiso, tuomet vargu ar verta būtent jums rekomenduoti šį veikalą. To užtaiso čia tiesiog nėra. Kai beje, beveik nebėra ir mūsų kasdienėme gyvenime. Užtat su kaupu rasite kitų reikšmingų dalykų. Visų pirma, pamąstymų apie gyvenimą ir filosofiją. Čia keliami klausimai, į kuriuos atsakymų ieško visi šiuolaikiniai mąstytojai. Kartu aptariamos ir svarbiausios Arvydo Šliogerio filosofijos temos. O žinant filosofo atvirumą ir netgi kategoriškumą, tai skaityti labai įdomu, juo labiau, kad knyga suteikia galimybę susipažinti su jo kūryba. Dialogo forma susieja knygą su filosofine tradicija, o gyvas pokalbis įtraukia į diskusiją ir skaitytoją, o tai jau išties didelė vertybė. Turiu prisipažinti, kad į poetus jau pripažintus, tačiau debiutuojančius prozoje žiūriu labai atsargiai. Laimei šį kartą atrodo nusivilti neteko. Taigi Laurynas Katkus ir jo judantys šešėliai. Tai subtilus pasakojimas apie vaizduotės galę ir pavojus, apie vienatvę laukinio kapitalizmo visuomenėje. Gera žinia skaitantiems bus ir ta, jog intriga kūrinyje išlaikoma iki pat paskutinio puslapio. O tai pavyksta tikrai ne visiems ir didesnę patirtį turintiems rašytojams. Dar štai toks pastebėjimas. Pats autorius prisipažino, jog jam gera knyga turi būti meistriška ne vien kalbos ir vaizdo lygmenyse, bet ir turėti filosofinę intrigą. Tokia, kuri netuščia žodžiauja ir išlaiko dėmesį nuo pirmo iki paskutinio žodžio, kuri visą laiką kalba apie tą patį, bet vis truputį kitaip, virpanti, skambanti vienovė įvairovėje. Ar Laurynui Katkui pavyko sukurti tokią, spręskite patys. Maiklo Ondatje, anglas ligonis, kupinas poetinio įkvėpimo romanas. Kūrinys alsuojantis meilė gyvenimui žmonių jausmams, baugiai puoselėjamiems ir saugomiems širdies gilumoje ir tik svaigulio, savaiminio ar morfijui veikiant akimirkomis įsiveržiantiems į paviršių. Šiaurės Italijos kalvose netoli Toskanos karo ligoninę paverstoje viduramžių viloje jauna gailestingoji seselė Hana slaugo vienintelį ligonį, anglų lakūną, baisiai apdegusi, jo lėktuvui nukritus Sacharoje. Anglas ligonis pats mislingiausias romano personažas, apdujęs nuo morfijaus, kamuojamas dykumos ilgesio, tolydžio klejuojantis apie pragarišką aistrą moteriai sutiktai kaire karo išvakarėse. Kas jis iš tikrųjų? Mokslininkas, nuotykių ieškotojas ar vokiečių šnipas? Anglas ligonis – vienas paslaptingiausių, romantiškiausių ir gražiausių 20-ojo amžiaus romanų.